dienų. Mes pasisakom, kad Lietuva turi būti branduolinė energetikos šalis. Ir įvertinus ekspertų, specialistų pateiktas išvadas, remdamiesi tomis išvadomis turime informuoti savo regioninius partnerius, kad artimiausiu metu jie susitiktų ir išanalizuotų pateiktus pasiūlymus ir ieškotų kompromisų sutarimo, nes specialistų išvados rodo, kad šitas variantas Visagino atominės elektrinės yra paskaičiavus elektros energijos gamybos savikainą per didelę. Kaip ir visą laiką vystėme šį projektą iki dabar, mes jį vystėme kaip konkurencingą projektą. Tai iš esmės niekas nepasikeitė, kaip žinote, pasiūlymo kaina yra ta pati, aplinkybės irgi nelabai keičiasi ir kainos irgi nepinga. Now, let me show you how nuclear power generated into the top of the fuel assemblies, and no nuclear reaction has occurred. For the steam dryer located above the steam separator, discharge. Politinių partijų susitarimas tai yra vienas iš svarbiausių būtų sprendimų, nes kaip ir anksčiau sakėm, energetikoje visi projektai yra ilgalaikiai. Jie įgyvendinami yra metais, o kai kurie netgi yra dešimtmečiais, kalbant apie struktūros gamybos pasikeitimus, pavyzdžiui, elektros energetikoje, tai turėtume siekti depolitizuoti tuos procesus, dėl jų susitarti ir nuosekliai įgyvendinti.